Sveiki visi. Tai šiandien planas mūsų su Ryčiu padaryti tripą aplink Kauną su paspirtukais. Mūsų distancija bus tarp 30 ir 35 km ir žiūrėsim, ar mums pavyks nuvykti su paspirtukais. Bus dviejų tipų skirtingi paspirtukai. Ir su šitą kelionę aplankysim keletą vietų, pradėsim nuo orlaivis, iš kur ir pasimsim paspirtukus. Keliausim tokiu ratuku, kad gautųsi gražus plius minus perimetras iki Pažaislio, tada per Hesą iki Napoleono kalno ir Napoleono kalno iki miesto centro. Nuo miesto centro važiuosim palei Jonavos gatvę ir bandysim užkilti į kalną. Ir manau, čionais jau bus mažiausiai baterijos mūsų paspirtukose ir bandysim nuo ten vėl grįžti į orlaivis. Tai turim čionais dabar 30 beveik 6 km. Ar pavyks? Nežinau, priklauso, kiek stipriai spausim, kaip atsargiai važiuosim, jeigu laikysim dugnais, nemanau, kad pavyks. Bet toks bus neblogas testas, kiek visgi galima mieste su paspirtuku pasilakstyti. Manau, dabar daugam aktualu važinėti ar ir darbus, arba savo pramogoms su paspirtukais. Kas neturi dviračių, tai pažiūrėsim, ką jie sugeba. Varom. Gerai, viskas, pasiėmėm paspirtukus, bus du paspirtukai. Vienas toksai miškinis, Zero 10X, su kuriuo važiavau, ir su to pačiu, kuriuo važiavau irgi, GT. Tai vienas miesto, kitas miškinis. Vienas sveria 12 kg, kitas sveria 35 kg. Ryčiui duosim galingesnį, nes jis visą laiką verkšlena, kad nori palakstyti greičiau. Bandysim nuo čia ir startuoti, mes esam prie topo centro, nedaug mašinų ir ką, lekiam į kelią. Siruošęs? Šį kartą su Ryčiu nusprendėm, kad nevarysim dugnais, kaip tada praeitą kartą varėm, kas mums, aišku, mes dar kilom į kalną ir nuvažiavom 27 maždaug kilometrus. Dabar sakėm, plus minus 25-30 km per valandą laikysim ir žiūrėsim, ar pavyks mums suvažinėti 30 km. Kaip jausmas? Ant... Nuzuvaro. Ant... Traukos užtenka. Zero. Gerai. Traukia, ne? Bandysim launch kontrolą. Jo, dabar pasijungtas yra du varikliai įjungti. Du varikliai įjungti, tai vadinasi raudonas įspaustas ir taip pat įspaustas eko turbo, kas reiškia, kad jisai ekonomiškai važiuoja. Tai truputį tiesiog lėčiau įsibėgėja, bet greitį laiko iki 35-40. Jeigu išjungiam eko režimą, tada važiuoja iki 55, galno kalno ir 60. Kokios jūsų markės, sakykis? Aš tai audinė. Aš esu audinė. Valstybinis numeris koks? Čia važiuoji, taku? Čia. Gerai. Ir kuris kaltas? Nežinau. Nežinai? Tai va, kad ten yra labai susimaikęs. Kuris dabar šaltas? Kur kam rašysiu? Aš nežinau. Nežinai? Ne. Tai va, ką, pakliuvau į eismo įvykį, Ryčiui pasisekė. Važiavau dviračių taku, paspirtuku ir išlindo mašiną, bet jinai niekiek nepristabdė, nors jį buvo ženklas duoti kelią. Aš irgi nespėjau pristabdyti, nu, aš važiavau gal ant 20 km, bet nebuvo kažkas greito, kaip dviratis principė. Bet aš kažkaip drąsiau jaučiuosi tose perėjose, kur žinau, kad duoti kelią reikia, mašiną reikia duoti kelią, mašina turi duoti kelią dviratininkui. Ir taip gavos, kad išlindau į kelią ir mane, bum, nukalė.
aš ant šono, apsibrozdinau, rytis truputį pafilmavo greitosios, bet kaip ir viskas gerai, niekas nelūžo, tik truputį koją apsibrozdinau ir apsibrozdinau alkūnę. Tai aš važiavau su GT paspirtuku. Paspirtuku kaip ir viskas gerai, net pabraižimų nėra. Nu, pas jį mažai to metalo rėmo, tai nelabai, turbūt aš sugėriu visą smūgį į mašiną. Tai rytį spėjo sustabdyti, aš nespėjau, tai mane nukalė dedukas. Tai jo, taip gavosi, atvažiavo policija, atvažiavo greitoji, mane apžiūrėjo ir finale gavosi, kad vis tiek, nors šiandien dviračių takas eina, čia skaitosi pėsčiųjų perėja ir per pėsčiųjų perėją reikia tiek paspirtuką, tiek dviratį persivesti. Tai bauda už tai yra nuo 10 iki 12 eurų ir už pačią avariją yra nuo 40 iki 60 eurų. Bet kadangi aš nesu padaręs eismo įvykių, tai man tą padalino pusiau, tai 40 per pusę, tai 20 eurų. Ir kadangi jinai yra didesnė negu už perėjos įėjimą, kuris būtų 10 eurų pusiau, tai 5 eurai. Tai man tiesiog 20 eurų baudą išrašė. Ir aš vėl sugadinau savo kamerą. Kamera pati kaip ir savęs veikia, bet esmė tame, kad aš nešu, tiesiog atsilenkė ekraniukas ir nutrūko laidelis ir lankstys pasikreipė, matosi, tiek dešinė, tiek kairė. Tai principe ekranas yra nesilanksto, sulankstytas ir nutrūkęs laidas. Tai gal jinai ir filmuoja, bet aš nieko nematau ir negaliu keisti nustatyti. Principe kamera dabar neveikianti, teoriškai nenaudojama. Ir aš vėl grįžtu prie savo senuko. Nežinau, kažkokia prakeikta kamera, nesiseka čia man. Aišku, gal ir įmanoma tą stikliuką pakeisti, čia panašiai, dabar tik neaišku, kaip kur tą padaryti. Dabar, jo, tai tokios naujienos. Visa kita kaip ir liko sveika, pas mane kupriniai dronas ir ten kita elektronika, bet jinai nesugedo, nes buvo šoninis smūgis. Tai, jo, buvo aš truputį šokas, bet, nu, aš sveikas, svarbiausia, nieks nelūžė, aš gyvas, nors mane kai nutrenkė, aš visiškai principiai išskridau į pirmą juostą savanoriu. Čia buvo situacija ties Kalniečių žalių turgelių, ta sankryžėlė, kur iš to turgelių išvažiuoja į savanorius. Tai va, mūsų planas aplėkti Kauną turbūt nuplaukė, tai dabar tiesiog nulėksime iki Pažaislio. Ten truputį pasifilmuosim, pabūsim ir manau grįšim atgal čionais. Kas belieka, jo. Tai automobilio nesugadinau irgi, tai principe visi laimingi. Thank you.
Nu, labas, mam. Labas, nu kaip tu gyvas? Nu, kelionės. Gyvas. Kaip sekės tau vakar? Partrenkė šiandien mane mašiną. Nesupratau. Su kuo? Su tuo? Dviračiu tuo? Motociklu tuo? Šuduku kai važiavai? Paspirtuku. Jo, čia prie turgelio važiavau, žinai, dviračiu tuo taku raudonu. Nu ir toj sankryžoj, kur iš turgelio ta aikštelė. Nu, dedulė ten irgi niekiek nepristabdė. Ir bum. Nutieškė mane. Bet viskas gerai, nei kas lūžo, nieko. Tai palauk, tai tave nutieškė, kur įvažiavimas į turgelį, tas, ta per ten? Nu taip, aš važiavau tiesiai, žinai, o esi iš turgelio. Ja. Eik tu savo, tai ką senis nematė irgi, tu greitai praminėjaišku. Nu, aš na kokį 20, žinai, senis irgi ten negreitai, bet nepristabdė, žinai. Nu ir gavos taip, va, kad aš ant kap, nu pusiau ant kapoto žodžiu ir ant kelio. Dieve, ir ant žemės tieškys. Jo, tai realiai į savanorių pirmą juostą beveik. O dieve, o tu šalmą turėjai? Ne, aš be šalmo. Ant šono, tai, bet viskas minkštai, žinai. Nes greičio didelio nebuvo, tai ten biškį alkūnė ir kelienė apsibrozinau ir kamerą sulaužiau. Tai greitai atvietit? Jo, tai iškvietė greitai, policija, žinai, tai suforminom viską. Tai, žinai, o tu kaltas nelikai? Jo, aš kaltas likau, nes aš turėjau per perėją, žinai, stumtis. Taip, jo. Taip ir dviračiu. Jo. Na tai va, saliginai abu kalti, bet oficialiai aš kalta, žinai. Žinai, prikolas ryti. Su dviračiu aš nuvažiavęs daugiau nei 20 tūkstančių kilometrų, bet tokios situacijos neturėjau gyvenime. Su paspirtuku važiuoju trečią ir ketvirtą kartą gyvenime. Sėdi. Tai va, tai toks ir buvo tikslas, tiesą sakant, ištestuoti šitą kaip miesto paspirtuką, kuris yra lengvas ir patogiai susipakuoja. Žodžiu, vieną koją dėdi, bum, ir išardai tu jį, susilanksto, užfiksuoji ant galinio rato, pasiėmė už čia ir nešiais, kur tu jį nori, į bagažinę ar dar kur. Šitas ryčio paspirtukas, nu, ne ryčio, bet ryčiui daviau. Nu, tai toksai miškinis, su juo smagu pasidraskyti miške. Važiuoja greitai, tarp 4-6 km per valandą. Baterija galinga, bet svoris didelis, 35 kg. Ir jau jo rankena, šitą prasme, visas vairas nenusiema, jau toks ir yra stabilus. Tai jau jį transportuoti truputį sudėtinga, nu, bet turi kitų plius. Koks tavo komentaras? Nežinau, gerai, galinis stabdis cypia. Kai stabdai padangas. Jo? Jo, patiko. Nu, čia toks gali. Nu, čia diskiniai stabdžiai. Šiaip jisai, čia irgi dedasi, sakė, įmanoma padaryti, kad jisai būtų atsparus vandeniui. Taip pat svarbu paminėti, kad tas pats mažesnis irgi atsparus vandeniui. Ir galima per nedidelį lietų, per nedidelės balas važiuoti. Jokio nebus poveikio. Na ir man tai bent asmeniškai viena patinka, kad čia žiauriai geros spyruoklis. Jis gerai amortizuoja. Nu, man tai fainai, kad tie atskiri stabdžiai, galinis, priekinis. A, šitas tau? Jo, nu, nes, nu, atpavyzdžiui, jeigu greit važiuoji priekinį, užspausi ir verčia per priekį. Nu jo. Čia gali galą užmesti. Ką, lekiam? Jup. Lekiam, šilta. Įsimontavau taip kamerą, nežinau čia kaip laikos. Jo, tai ką, turim 30-40% baterijos, aš esu nuvažiavęs jau apie 24 km ir mums dar reikia užkilti į Panemunės Strymergelių tiltą. Ten užkilsim ir tada grįžti iki orlaivį savanoriuose. Toks planas. Jaučiu garso kokybę prastoką, nežinau kaip vaizdas, nes su paspirtuku yra tokia bėda, kad aš negaliu tuo pačiu, nu, principe, labai yra pavojinga ir rizikinga spausti gazą, su viena ranka filmuoti ir su kita vairuoti.
Todėl dabar čia įsimontavau prie savęs ant diržo. Ir tada su dviem rankom stabiliai laikau aš. Let's go, jungiu GoPro. Nu, reik pasidžiaugti, pavyko užkilti į trijų mergelių tiltą, kalną. Bet mano paspirtukas jau rodo, kad yra tik likę 10%. 10%. Čia distancija klaidinga, žodžiu, dabar 22 laipsniai. Tai dar nežinau, gal kokį kilometrą patrauksim, o aš dar turiu šniūrą. Tai prisirišim prie ryčio ir sakė, pasidar visai normaliai yra ten galios. Tam paspirtuki, tai pavež gal mane, patems truputį. Žiūrėsim. Tai dabar lekiam trumpiausiu keliu iki savanorių. Nu, viskas, pas mane jau beveik nuliai. Esu nuvažiavęs, principe, 29 km, tai visai neblogai. Rytis turi, ne, nebijo, kad aš ryčio nepakarsim, bet rytis dar turi energijos pas save paspirtukį. Tai mano paspirtuką, operatoriau, pririšim prie ryčio, arba prie jo paspirtuko, bet manau prie ryčio, pačio kūno, ir bandysim pasiekti savo norus. Dabar tai jau. Taip kaip priklauso. Bet reikia laikyti įtemptą. Nu, palauk, pasitvarkom. Aš kamerą įstatau. Nu, ready. Ką, viskas, atlėkėm prie orlaido. Tai nuvažiavom bendroj sumoj, ką čia mes turim. 31 km, o 27-8 buvo nuvažiuota mano paties. Tai va, viskas, atidavėm paspirtukus orlaivui. Viskas tvarkoja, tai pats gyvas, sveikas. Tai tuo reik pasidžiaugti. Tokiomis situacijomis supranti, kad kartais gali būti čia ir dabar ir niekad nežinosim, kas bus ir toj. Tai tokia va ir bus pamoka. Jo, tai kamera sugadinta ir aš šiandien susikūriau savo YouTube kanalo narystę ir nuėję pas mane į kanalą pamatysite žodį šalia prenumeruoti prisijungti. Tai paspaudę prisijungti rasite narystės lygius, prisijungimus, nu ir ten viską plačiau sužinosite. Tai žodžiu, tokiu būdu gausite daugiau privilegijų mano kanale. Ir tokiu būdu jūs daugiau prisidėsite prie mano video kūrybos ir taip pat prisidėsite prie šitos kameros remonto. Tai ačiū jums, kad esate ir kaip visą laiką, iki rytojaus.